Dėmesio, dėmesio, 8:22 diena, 11:33, Irenas Gildutytės eilės, muzikas Stasio Liupkevičiaus. Turbūt pabuvo autorė leido taip pavadinti tas eilės arba dainą. Kokie mes laikini. Vienas, antras, trečias, ketvirtas, penkto posmo, paskutinė eilutė. Taigi.
ateinam į šią žemę. Mes laimės alkani, ne visada suprantame, kokie mes laikini. Ateinam į šią žemę, mes laimės alkani, ne visada suprantame, kokie mes laikini. Ne visada suprantame, kokie mes laikini. Visada suprantame, mes laimės alkani, ateinam į šią žemę, ateinam į šią žemę, mes laimės alkani, ne visada suprantame, kokie